Druskininkų sveikatinimo ir poliusio centro AKVA administracija šiandien informavo Druskininkų savivaldybę, kad vakar apie 16 valandą į minėtam centrui priklausančias patalpas lydimi neiškių asmenų su filmavimo kameromis iš minėtos įstaigos darbuotojo atėmė elektroninį raktą įsiurovė Druskininkų savivaldybės tarybos nariai konservatorius Vilius Semeška ir liberalas Juozas Šarkus. Minėti asmenys į patalpas įsibrovė neteisėtų būdu, juose užsidarė ir neįsileido įstaigos administracijos darbuotojų. Mes tai šokę buvom realiai, nes irgi paskambino man būtinti gydytoje, sako, kažkokie neaiškus žmonės vaikšto su kamerom po gydyklas, kadangi mes sveikatos priežiūros įstaigą esam. Čia griežtai draudžiame filmuoti, nes, pavyzdžiui, visą filmuotą medžiagą manekenų samdom. Tai va, tai iš karto atbėgau, jų jau čia neberadau, užlipo į antrą aukštą, kur renginėjami nauji apartamentai mūsų, vat, kurie žada atsidaryti kartu su naujuoju viešbučiu 28 lapkričio dieną. Nu ir sutinku mūsų specialistą IT, kuris dirbo gretimam kambarį, kuris sako, kad iš manęs paėmė kortelę įeigos kontrolės ir įsiveržė į šalimais esantį apartamentus naujus, vat, tos dar pati pabaigė, kur. Tai į raginimus kažkokius daryti duris, ten nereaguota buvo, skubiai nulėkiau, pasiėmiau savo kortelę atsarginę, bet pasirodo negali įeit, kadangi užsiblokuoja sistema, jeigu viduje jau kortelė kišta, nu, teko laukti, barškintis, kad prašom, čia negalima pašaliniams asmenims būti, tai statybos praktiškai vyksta, nes ir terasa remontuojama, ir ten atsakau, kaip tik renginėjo ir visą komunikacinę įrangą. Tai sulaukus išėjus prisistatė, kad mūsų tarybos nariai, pono Šarkus su ponu Semeška ir pora žurnalistų iš LNK, vienos televizijos, sakykime, Lietuvos. Tai vat, ir iš karto buvo užsipultas su klausimais įvairiausiai susijusiai su pacientų domenim, taip, konfidencialia informacija, sakykime, taip. Kai pareikalauta buvo skubiai pasišalinti iš patalpų tarnybinių, tai buvo pasakyta, kad esam tarybos nariai, mums galima čia būt ir čia mes kontroliuojam savivaldybės turtas kaip naudojamas. Na, aš tiesiog tikrai nenorėjau nei pyktis, nei ir draskytis, tai tiesiog pasisiūliau palydėti juos laukusius. Jie norėjo patekti administracinį, palydėjau iki administracinio korpuso. Su direktorium norėjo pakalbėti laikinai, kuris šiuo metu dirba. Direktorius tuo metu kaip tik statybose buvo irgi vat, naujo korpusą, vat, kur stato, irgi ten lakstom visi, tai nepavyko. Nežinau, kuo baigėsi ponui tarybos nariams gerbiamiems, iš karto atsirado kitų reikalų, kai jau nebeįdomu daugiau čia, kas vyksta, naujas mūsų korpusas. Vat, buvo įdomiausia, aišku, vat, mūsų šito apartamentai dar nebaigti atstatyti. Nu mes kaip, iš karto informavau, aišku, ir direktorių, kad toks įvykis įvyko ir nuspręsta buvo kreiptis į teisėsaugą, kad ištirta ar teisėtai pakliūta buvo į tarnybinės patalpas, į nebaigtus, sakykime, statyti ir nepriduotus dar apartamentus, kurie vat, sakau, atsidaro 28 dieną. Žiūrėsim, kuo tas visas dalykas baigsis. Iš tikrųjų, kaip ten bebūtų, manau, miesto tarybos narys turi elgtis pagal galiojančius Lietuvos Respublikos įstatymus, ne tos tarnybos, kurios tyrė tam tikrus įvykius, naudojo pakliūmą į uždaros akcinės bendrovės patalpas, vadovavosi Lietuvos Respublikos įstatymais, o ne drastiškais veiksmais, ateinant, įsilaužiant, įsibraunant į patalpas ir elgiantis kaip patys šeimininkai, būdami to pastato. Manau, tarybos narys tai yra žmogus, turintis tautos mandatą, jie turėtų žinot elementarias taisyklės, kaip turi elgtis elementarūs Lietuvos piliečiai, kuriem galioja visi tie patys įstatymai, kaip ir Lietuvos Respublikos gyventojams. Tai buvo akibrokštas, kai sužinojau, kad į patalpas papuolė pašaliniai asmenys, be jokio suderinimo, ne tos tarnybos, kurios atlieka tarnybinius tikrinimus, gauna oficialius dokumentus. Jie įsibrovė savavališkai, atėmė pažymėjimą vos ne iš darbuotojo, jie į patalpą užsirakino ir ten, ką darė, nieks nežino. Druskininkų sveikatinimo ir poliusio centro AKVA administracija dėl padaryto nusikaltimo vakar kreipėsi į teisėsaugos institucijas.